Labadiena, jūs žiūrite Rinkos aikštės TV laidą Kėdainių savaitė. Štai kokias naujienas netrukus jums pristatysime. Senamiesčio Saulutės pastate pagrindiniai darbai bus užbaigti šiemet. Pradėta plėsti ligoninės automobilių stovėjimo aikštelę. Justinavos sodo namelyje kilo gaisras. 18 vaikų globojanti šeimyną sulaukė paramos. Aušros progimnazijos olimpinių žaidinių sportininkai siekia rekordo. Kėdainių senamiesčio praeiviai jau pastebėjo, kad buvusiame Saulutės pastate pagaliau ir vėl darbuojasi statybininkai. Žadama, kad pagrindiniai darbai bus užbaigti dar šiemet. Keletą pastarųjų metų tai pajudančios, tai vėl stojančios būsimosios bibliotekos statybos kėlė kėdainiečių nepasitenkinimą bei nerimą. Ar pačioje miesto širdyje neatsiras dar viena pikžaizdė, pradėtos, bet ir taip nesugebėtos užbaigti statybos. Ir nors ant jau iškilusio šio pastato stoko gegnių dar nematyti pabaigtuvių vainiko, tačiau atsiradusios konstrukcijos liudija gerą naujieną, darbai vyksta. Yra pasirašyta sutartis ir Litkonas yra įsipareigojęs. Šiais metais, galima sakyti, visiškai užbaiginėti, galbūt reikės sausio vasario mėnesį 18 metų, bet jau tas pagrindinė darbai turėtų būti užbaigti šiemet. Taip pat yra patvirtintas grafikas ir taip pat rangovai yra įsipareigoję, kad iki miesto šventės visa fasadinė pusė Saulutės arba mūsų bibliotekos filialo turi būti sutvarkyta, kad jisai negadintų vaizdų. Rajono vadovas informavo, kad būsimos bibliotekos filialo statybos buvo atnaujintos dar šių metų sausio mėnesį. Pasak jo, darbai strigo dėl projekto keitimo procedūrų. 2 metai, kurie prabėgo greitai, iš tiesų tai buvo daugiau tų visokių formalių darbų laikas, nes gaila, aš jau kartojuosi gal dažnai, bet tos procedūros, kurios yra numatytos koreguojant projektus, darant tam tikras korekcijas, užtrunka labai ilgai ir gaila, bet į šitą sąrašą papuolė ir mūsų bibliotekos filialas. Iš viso buvo virš 2,5 milijono, šiai dienai liko dar apie 1,4 milijono, ne šiai dienai, tai sakysim metų pradžiai buvo apie 1,4 milijono eurų, per tą laikotarpį padaryta už 200 tūkstančių jau eurų, jau turbūt kėdainiečiai visi mato, kad tai, kas buvo, tai buvo griuvena visiškai, tai dabar jau įgauna pastatas tam tikrus kontūrus. Iš tokių svarbių darbų, kurie dar laukia ateityje, tai lieka sienų apšiltinimas, stogo sutvarkymas, toliau reiškia tos mūsų stiklinės dalies įstiklinimas, toliau viduj ten šiluminis mazgas, inžinieriniai vidaus reiškia tinklai, tai tų darbų tikrai dar yra nemažai. Meras pažadėjo, kad ne tik buvusios Saulutės pastato, bet ir didžiosios rinkos aikštės rekonstrukcijos darbai dar iki miesto šventės pradžios turėtų būti pabaigti. Lygiai taip pat šiais metais turi reiškia užbaigtą aikštės kapitalinį remontą, tai pinigėlių dar likę nesuinvestuotų virš 600 tūkstančių eurų, tai rangovas taip pat rytoj vėl kviečiam atvažiuoja, taip pat tikina, kad turėtų būti viskas padaryta, reiškia, laiku ir pagal grafiką. Aišku, čia irgi vėl pasiradė buvo keblumų, ne dėl to, kad mes arba mūsų specialistai kažko tai nepadarė. Reiškia, kada buvo koreguojama aikštės centrinė dalis, tai buvę projektuotojų įmonė bankrutavo, tai kol buvo vėl naujai paskelbtas konkursas, kol buvo visai atrinktas, tai vėl tas laikas toks gaištamas visiškai veltui ne kažkokiam rezultatui pasiekti, bet tikiuosi, kad tie darbai turėtų būti padaryti irgi šiemet. Šiemet mes turim užbaigti visą aikštę jau, nes pinigai jau, kaip aš išsakiau, yra numatyti, jie turėtų būti suinvestuoti. Kada bibliotekos filialas duris atvers lankytojams, rajono vadovas nesiryžo konkretinti. Kada mes baigsim darbus visus rangos ir vidaus, sakysim, ir išorės, lieka dar inventorius. Ta prasme, finansavimo iš Europos Sąjungos ir iš valstybės investicijų programos visam inventoriui nėra numatyta. Tai yra, reikės mums jau kitų metų biudžete numatytos pinigus, reiškia, ir kino salės įrengimui, ir, sakysim, tų jaunimo erdvių įrengimui, ir tos pačios, reiškia, scenos įgarsinimo apšvietimo įrengimui. Taigi bus tikrai nemaži pinigai, tai realiai, kol vėl tas pačias procedūras mes atlikome,
atliksim visas pirkimo, ten nedaug dė, dar kažkas užginčys, tai ir tai, tai jeigu viskas gerai, tai 18 metai bus to kaip tik vidaus inventoriaus įrengimo, sakysim, ir pirkimo tas laikotarpis. O mums kol kas belieka tikėtis, kad jau šią vasarą išvysime visiškai pasikeitusi didžiosios rinkos aikštės bei jos prieigų vaizdą. Prie ligoninės ir pirminės sveikatos priežiūros centro prasidėjo automobilių stovėjimo aikštelės įrengimo darbai. Jie truks kelis mėnesius. Gausybė technikos ir daugybė darbininkų jau kurį laiką pluša prie Kėdainių ligoninės ir pirminės sveikatos priežiūros centro. Čia, kur anksčiau buvo žalia veja, dabar įrengiama automobilių stovėjimo aikštelė. Planuojama, jog jau po kelių mėnesių čia atsiras 175 vietos pastatyti automobiliams. Ir tai bus išspręstos daugybę metų tiek greitosios medicininės pagalbos, tiek maršrutinių autobusų vairuotojų, tiek savo automobiliais į gydymo įstaigą atvykstančių asmenų bėdos. Prie Kėdainių ligoninės jau daugelį metų iš tikrųjų buvo problema, nes trūko automobilių stovėjimo vietų. Kaip žinote, į ligoninį ir pirminės priežiūros centras yra tikrai daug tų pacientų, klientų ten atvažiuoja ir iš tikrųjų tų mašinų nebuvo kur statyti. Ir laikinai buvo sprendžiama problema nuėmus pievutis ir papylus žvyro ir smulkinto asfalto čia, sakykime, prieš gerus metus, gal pusantrų. Tačiau tai problemas iš esmės neišsprendė ir visi aišku laukė, kada prasidės žadėtos aikštelės įrengimas. Tai vat, jau šiemet savivaldybė savo biudžete numatė tos pinigus ir tikrai galima pasidžiaugti, kad jie tikrai ganėtinai nemaži yra skirti ir darbai jau yra prasidėję, darbus vykdo Jonavos hidrotechnika, praeitais metais tie vyrai yra Basanavičios gatvė iš šaligatvė įrenginė, tai atrodo firma rimta. Tikiuosi, kad darbai vyks sklandžiai, na ir turbūt reikėtų paprašyti tik tai automobilių vairuotojų, kad kantrybės šiek tiek, todėl kad nu, reiktų ten saugiau šiuo metu važinėti viskas. Aišku, šiuo metu yra aptverta teritorija, kur galima buvo kažkiek tai tų mašinų pasistatyti, tai dar liktai sumažėjo. Nu, turėti kantrybės ir laukiame visi tos naujos aikštelės įrengimo. Miesto seniūnas atkreipė dėmesį, jog aikštelės įrengimo darbai truks keletą mėnesių, tad atvykusius automobiliais į ligoninę ar į pirminės sveikatos priežiūros centrą prašo automobilius palikti netoliese esančiose gatvelėse. Justinavoje degė sodo namas. Kol vyko ugnegesiai, kilusi gaisrą bandė gesinti garbaus amžiaus šeimininkas. Šiandien ugnegesiai gelbėtojai bei greitosios pagalbos medikai skubėjo į Justinavos sodus, sodininkų gatvę. Pranešta, kad dega medinis gyvenamasis namelis. Jame yra senyvo amžiaus žmogus. Atvykus pirmiesiems ugnegesiams, pastatas jau degė atvira liepsna. Ugnegesiai ėmė tramdyti liepsnas, ardyti stogą, sienų konstrukcijas. Į lauką metė viduje degusius ir smilkusius daiktus. Name buvo vienas žmogus. Jį nedelsiant apžiūrėjo atskubėję medikai. 82 metų senolių rimtesnių sveikatos sutrikimų nenustatyta. Vyras labai pergyveno, kad jį gali barti žmona. Tai padėjavo, kad reikės nemažai investicijų sudegusiai bei sulietai namelio dalį atstatyti. Jis pasakojo, kad šiame namelyje vasarą leidžia su žmona, tačiau ši šiuo metu yra išvykusi. Daugiau asmenų namelyje nebuvo. Pirminiais duomenimis gaisras kilo tuomet, kai garbaus amžiaus žmogus ardė namelio grindis, o po to nusprendė išardytas lentas sudeginti. Man išlužo grindis, aš jas išlaužiau ir deginau židinį. Paskui einu į sandėliuką, žiūriu dūmai. Ir kai dūmai, aš iš karto išėjau iš kitos pusės namelio, žiūrėjau, ugnis yra. Nu. Ir pradėjau pats gesinti. Nu. O kas gaisrinė iškvietė, pats iškvietė? Aš iškvičiau, taip. O ar žiūrėjo medikai ir viskas pačiam gerai? Medikai žiūrėjo, viskas normaliai. Senolis dar pasakojo, kad sunerimusios kaimynės varė į lauk, kad šis neuždustų, tačiau šis, kaip įmanydamas, stengiasi išgelbėti savo turtą.
18 vaikų globojanti kraštiečių Dabulskių šeima sulaukė solidžios paramos. Plačiau apie tai reportaže. 47-erių kraštietė Rūta Dabulskienė su vyru Alvidu žengė žingsnį, kuriam vis dar pasiryšta retas. Užauginę 4 savus vaikus, jie išsimokėtinai nusipirko buvusios mokyklos pastatą ir įkūrė šeimyną, namus dovanojo net 14 globotinių. Dabar turime šiuo momentu 18 vaikų. Vienai su jais Liepos 6 jau 18, tai lieka 17 vaikučių. Daug palyginus pinigėlių reikia, nes už viską pilnai mokam, įsirenginėjam dar tuos namučius, tai stengiamėm staupytis, nu, vyras išvažiuoja uždirba, vėl sudedam, va taip ir gyvenam. Didelių pinigėlių reikia daug, nes vaikų poreikiai auga, didėjamės ir jie nori ir skaniai pavalgyti, ir apsirengti, ir išvažiuoti ekskursijas visur. Vaikai juk nori, nepaliksi taip jų. Dideliai šeimai pagalbos ranką ištiesė labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda bei gerumo iniciatyvoms nebeingi verslininkai. Vykdome projektą Gerumo spinduliai. Šitai šeimai padėjome todėl, kad išgirdome jos bėdą, kad turi daug vaikelių, 3 dar paėmė papildomai ir neturi kur miegoti. Nusprendėme šitai šeimai padėti ir padėti įsigyti 3 trūkstamas lovas. Ieškojame geradarių, atradome juos tikrai, mielą širdimį jie prisidėjo, tai yra Medūna, Pelėdos baldai, Gusto baldai. Jie pagamino loveles, kurias ir padovanojame šiai šeimai. Tačiau šiai šeimai bėdų yra daugiau negu tik lovos. Straipsnis buvo patalpintas laikraštyje Lietuvos rytas ir atsiliepė žmonės, kurie norėjo prisidėti dar prie šios šeimos bėdų išpirkimo. Tai UAB Kraftus, jie padovanojo nemažą sumą pinigėlių šios šeimos įsigyto būsto paskolai padengti. Prie šito paskolos padengimo taip pat prisidėjo ir mūsų fondas. Aušros progimnazija pradėjo visą savaitę truksiančias olimpines žaidynes. Joms startą davė šventinė eisena miesto gatvėmis, o vėliau sportininkai siekė masiškiausio estafetinio plaukimo rekordo. Lietuvos sporto universiteto Kėdainių Aušros progimnazija penktadienio rytą pradėjo jau 6-ųjų tradicinių mokyklos olimpinių žaidynių maratoną. Šis startavo mokyklos bendruomenės narių eisena miesto gatvėmis ir iškilmingų žaidynių atidarimų, o vėliau veiksmas persikėlė į progimnazijos baseiną, kuriame net 493 plaukikai pirmą kartą Lietuvoje siekė masiškiausio estafetinio plaukimo rekordo. Šiandieną tikrai daug triukšmo pas mus, šiandieną vyksta 6-osios olimpinės žaidynės ir jos šiandieną vyksta šiek tiek kitaip. Pirmą kartą mes darom truputį kitokio formato žaidynės. Pradžiai atidarimas, visą mokyklą mes žygiavome Kėdainių miesto gatvėmis, pasipuošę gražiai su balionais, su plakatais. Vyko atidarimas Aušros kiemelį ir dabar pirmą kartą galbūt Lietuvoje, netgi nežinau, tokią naujovę, bandysime siekti plaukimo rekordo masiškume. Rekordo siekimą pradėjo Müncheno olimpinių žaidynių dalyvė kaunietė Birutė Užkuraitytė Statkevičienė. Ar kada nors teko dalyvauti panašioj iniciatyvoje? Labadiena visiems, neteko, už tai aš tokia esu laiminga, kad aš čia dalyvauju ir dar plauksiu pirmą, kur ne visiems galima plaukti pirmiem. Tai šitokios visos akcijos tik propaguoja plaukimą. Ir ne tik kaip sporto šaka, nes plaukimas tai yra gyvybė. Jeigu tu moki plaukti, tu gali išgelbėti kitą ir gali išmokinti plaukti, tai yra labai gyvybiškai būtinas įgūdis. O tas įgūdis yra ir smagus? Kada taisyklingai plauki, jisai yra labai smagus, kai jeigu netaisyklingai, tai aš visiems pirmiausiai labai siūlau ateiti į baseiną, mokytis taisyklingai plaukti, nes taisyklingas plaukimas yra daug lengvesnis negu vaikščiojimas. Plaukimo rekordo siekia ir Aušros moksleiviai, ir Kėdainių miesto bendruomenės nariai. Koks mėgstamiausias sportas tavo? Plaukimas. Tai ar kasdien plauki? Ne kasdien, bet kartais. O jauniesiems plaukikams vos 6. Kaip sugalvojo dukrelė atvesti rekordo siekimą? Šiaip sūnus lanko mokyklą, tai kalbėjo mūsų dalyvaučiame. Ar nebijojai plaukti? Ne. Sūnus irgi rekordo siekia? Taip, būtinai. Mergaitė šiemet bus pirmokė. Į kokią mokyklą eis? Čia nėra eis. Tai pradėjot pažinti su būsima mokykla, ar ne? Taip. O
pats tėtis plauks? Mane šiaip išgelbėjo, nes aš pats apsirgau, tai teko dukrai padėti tėtį. Olimpinė savaitė Aušros progimnazijoje tęsis iki kito penktadienio. Uždarimo šventėje dalyvaus olimpinis čempionas Virgilijus Alekna. Tokia buvo ši savaitė. Sekite naujienas Rinkos aikštės portale. Sudie.